Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Dar vienas BetSafe LKL krepšinio vakaras jūsų dėmesiu. Ir netgi įvardino jas. Gan greitas. Čia jonaviečių išpolis, Laimonas Kisielius. Technika kartais primena Keviną Pangosą. Turi šiokių tokių panašumų, Dylanas Praisas. Na, turėtų tikrai patogiau jaustis amerikietis. Čia greitame puolime, du lengvi, Edvinas Šeškaus taškai. Čia iki kėlinio pabaigos, Ramanauskas įmeta kamuolį Andersonui ir šis pelno du taškus iš po krepšio praktiškai. O čia labai sunku, Kalilui Tomasui, Džošas Niuk ir kas suvalgo tiesiog. Tris kėlinius. Ir Lapetai dabar reikės labai pasisaugoti, o Lakleinas Andersonas. Ir vėl, jonaviečiai. Ir čia puikiai parašy namų darbai. Edvinas Šeškus labai lengvai veikia Tomo paties. Keturis prie Žalgirį. Perima kamuolį Kalilas Tomasas. Ir jeigu Tomasas vagia kamuolius aikštelės viduryje. Frajus arčiau krepšio ir su Adamo Lapetos pagalba. Frajus. Tada Jonavos ataka Palacijos. Užtvara vėl jam įmestas kamuolys. Ir čia Adamas Lapetas. Tokių metimų nepataiko Litiškiai. Tai šiandien misija neįmanoma yra pakovoti su Jonava. Lokui nuo jo atsitraukęs Kalilas Tomasas, čia Dubinskis iš to. Kalilas Tomas pelnės 10 taškų, bet štai, Evaldas Šaulys pataiko iš kurioms tai buvo jau trečiasis pralaimėjimas šiame sezone. Išsikėtė ginamaisis jonaviečiai ir Adamas Lapeta kabinasi čia. Jaukinės Panevežyje, 18.30. Iš Tomo pačieso rankų į greitą ataką pasileidžia Jonavos krepšininkui ir čia Lakleinas Andersonas. Pagina tai padaryti publiką. Aš vis dar laukiu Lakleino Anderson'o dėjimų iš viršaus šiame sezone. Kai kurias jo savybės, tai yra gebėjimus pataikyti iš toli, ar šaumenišką elgseną mes jau pamatėm. Dėjimus jis tikrai irgi moka ir mėgsta.